Kiekvieną semestrą studentai turi galimybę vertinti studijuojamų modulių ir jų dėstymo kokybę. Šią apklausą siekiama, kad kiekvieną studijų modulį įvertintų visi jį pasirinkę studentai ir tai prisidėtų prie jo tobulinimo. Studentai turėtų būti ramus dėl anonimiškumo atlikus apklausą. Kiekvienas studentas prisijungęs prie savo akademinės sistemos mato tik tai tuos modulius, kuriuos mokosi tuo semestru. Ir jis būtent užpildo atsakymus į jau pateiktus klausimus toje anketoje susijusiu su tais moduliais. Jie, kai tik tai jisai paspaudžia mygtuką, kad baigiau, užpildžiau, atsakiau klausimus, jie atsiriša nuo jo studento numerio ir jie jau nebesusisieja su anketos rezultatais. Visi anketos rezultatai yra pateikiami apibendrinti ir sistemiškai apdaroti jau būtent katedrų vedėjam, dekanam, atsakingiam asmenim, būtent kas vertina ir kuruoja tuos modulius. Vėliau anketų rezultatai analizuojami, sisteminami ir pateikiami fakultetų katedroms ir dėstytojams. Ilgalaikius apklausų rezultatus naudoja studijų programų komitetas, atestuodamas studijų modulius. Bendrieji apklausos rezultatai aptariami rektorato, dekanato ir katedrų posėdžiuose. Viešinama tik apibendrinta apklausos rezultatų statistika, kurią galima rasti KTU internetinėme tinklalapyje. Klausimai, ar ne patys pateikiami anketoje, dažnai galbūt priverčia dėstytojus pasistengti tose srityse, nes, pavyzdžiui, kad ir klausimas, ar dėstytojas vėluoja į paskaitą, ar ne, tai pirmaisiais metais, kai buvo tas klausimas, buvo tokių atsakymų, kad daugiau linkstančių link taip, ar ne, kad vėluoja, bet tiesiog jeigu dėstytojas žino, kad jau jo paklaus semestro gale tokio klausimo, tiksliau studentams bus užduodamas toksai klausimas, tai jis automatiškai ir stengiasi nebevėluoti ir tiesiog kita pusė tai ir sąlygoja teigiamus procesus būtent universitete. Kiekvieno studento aktyvumas labai svarbu, nes apklausos rezultatai patikimi tik tada, kai apklausoje dalyvauja pakankamas skaičius studentų. Skatinčiau iš tikrųjų pasakyti tą tikrąją nuomonę, aišku, išreiškiant ją konkrečiai, aiškiai ir argumentuotai, be kažkokių tai asmeniškumų, bet teigiant kažkokius konkrečius pastebėjimus. Studentai studijų modulių ir jų dėstymo kokybės anketą gali pildyti iki naujo semestro pradžios, tai yra iki vasario 6 dienos.